Klaipėdos universitetas naujųjų mokslo metų pradžią pasitiko kupinas naujovių. Pirmą kartą mokslo metų pradžią švęsti Uostamiesčio universitete susirinko ne tik gausus pulkas pirmakursių, bet ir naujai išrinktas Klaipėdos universiteto rektorius profesorius habilituotas daktaras Eimutis Juzeliūnas. Šventė tradiciškai prasidėjo Kristijono Donelaičio aikštėje, kur poezija ir dainomis paminėtos 300-osios Kristijono Donelaičio gimimo metinės. Ceremonijai persikėlus į naująją Klaipėdos universiteto aikštę, esančią priešais universitetą, vyko rugsėjo 1-osios bei iškilminga naujosios aikštės atidarymo ceremonija. Naujai išrinktas rektorius profesorius habilituotas daktaras Eimutis Juzeliūnas sveikino studentus, neslėpdamas simpatijų Klaipėdos universiteto pirmakursiams studentams. Jo teigimu tiek pirmakursiai, tiek jis pats pradeda naują etapą Klaipėdos universitete, todėl pirmieji studentai išliks brangiausi. Mėly studentai, kaupkite jūs tas žinias, mokykitės. Dar niekam žinias nepakenkė. Žinias tai yra tas, kas dabar, kaip sako vadybai, kūrė pridėtinę vertę. Tas, kas formuoja jūsų karjerą, tas, kas jums tikrai pravers, nes, kaip žinot, ir šio laikiniai įmoniai kokiai nors intelektinis kapitalas sudaro labai, labai didelę dalį. Taip kad semkite žinių. Gerų mokslo metų palinkėti bei pasveikinti naujojo rektoriaus, studentų ir visos akademinės bendruomenės atvyko ir miesto meras Vytautas Grubliauskas. Pastarasis linkėjo, kad Klaipėda būtų užpildyta studentų entuziazmu ir taptų studentų uostu. Rugsėjo 1-ąją paminėti rinkos ir Klaipėdos universiteto absolventai. Viena iš jų politikės kelią pasirinkusi Agnė Bilotaitė. Šventės metu Klaipėdos universiteto studentų sąjunga universiteto bendruomenė iš pagalbą ir bendradarbiavimą įteikė dovanų. Šventę pagyvino nuo Uostamiesčio neatsiejamas Klaipėdos jaunimo teatro pasirodymas. Nedrąsiai ratelius susibūrė pirmakursiai, neslėpė keistos savijautos, tačiau mėgavosi švente.